visiškai kitokią kasdienybę ir gyvenimo būdą. Tai mus gali tikrai labai daug ko išmokyti. Galbūt net pakeisti mūsų požiūrį į tam tikrus dalykus ar reiškinius. Kelionės neabejotinai yra pačios geriausios geografijos bei istorijos pamokos. Tad keliaukime ir pažinkime Lietuvą. Atvykome į Šumską ir tęsėme kelionę aplink Lietuvą ciklą. Šumskas yra nedidelis miestelis Vilniaus rajono savivaldybėje, į rytus nuo Vilniaus prie pat sienos su Baltarusija. Iki 17 amžiaus pabaigos šis miestelis buvo vadinamas Laukininkais. 1696 metais dvarininkas Mykolas Šumskis pastatė medinę Šumsko bažnyčią ir kaimą pavadino Šumsku. Nors kai kurie šaltiniai nurodo, kad Šumskų gyvenvietė pavadinta gerokai anksčiau, būtent 1618 metais. Taip, šiandien yra Liepos 26 diena, esame vėl Šumske ir nuo Šumsko tęsime kelionę aplink Lietuvą pasieniu, kaip ir sumanyta. Šumskas yra nedidelis miestelis Vilniaus rajono savivaldybėje ir visiškai netoli prie pat sienos su Baltarusija. Nedidelis miestelis, gyvena maždaug 1000 gyventojų, 919 pagal statistiką, tačiau iš tikrųjų tai yra nedidelis miestelis ir šiuo metu esame prie bažnyčios ir vienuolyno komplekso. Na ir nuo čia taip pat pradėsime šios dienos kelionę toliau apie Lietuvą, vyksime link Medininkų, nuo Medininkų taip pat aplankysime kitas vietovės ir pasieksime Šalčininkus. Šiandien yra toks nedidelis planas ir taip pat vyksime iki Dieveniškių. Tikimės, kad kelionė bus turininga, įdomi ir taip pat kupina įvairių tikėtų ir netikėtų dalykų. Miestelėje taip pat yra bažnyčia, tai Šumsko Švento Arkangelo Mykolo bažnyčia. Jie yra vėlyvojo baroko stiliaus, stačiakampio plano, taip pat bebokštė bažnyčia. Įvažiavus į miestelį nuo Vilniaus pusės, kairėje galime taip pat pamatyti ir Vilniaus rajono Šumsko pagrindinę mokyklą. Tai yra valstybinė mokykla, vykdanti priešmokyklinio, pradinio, pagrindinio bei papildomojo ugdymo programas lenkų kalba. Taip pat reikia pasakyti, kad maždaug už 1,5 kilometro į pietus nuo Šumsko yra dvaro sodyba. Taip pat yra mišraus plano parkas, kuris buvo įveistas XIX amžiuje. Pietinėje Šumsko miestelio dalyje ant kalvos yra pastatyti 3 kryžiai. Einame jų apžiūrėti. Šie kryžiai buvo pastatyti 1996 metais, kai buvo švenčiamos Šumsko Švento Mykolo Arkangelo bažnyčios įkūrimo 300-osios metinės. Būtent šiai datai įamžinti miestelio gyventojai pastatė ant kalvos 3 kryžius. Kaip jau minėjome, miestelėje veikia 2 pagrindinės mokyklos, būtent lietuviška ir lenkiška. Taip pat yra palaikoma gydymo ir slaugos ligoninė, biblioteka, kultūros centras. Netoli miestelio taip pat yra Šumsko geležinkelio stotis. O prie bažnyčios veikia piligrimų namai, kuriuose galima apsistoti ir gauti nakvynę. Metais Šumske vyksta tradicinės katalikiškojo jaunimo dienos, į kurias atvyksta jaunimas ne tik iš Lietuvos, bet ir iš kaimyninių valstybių. Važiuojame link sienos su Baltarusija, nes, kaip jau minėjome, siena yra visiškai netoli miestelio ir bent trumpai apžiūrime. Tęsėme kelionę numatytų maršrutų ir važiuojame link Medininkų. Medininkai yra nedidelis
Vilkas Vilniaus rajono savivaldybėje, 31 km į pietryčius nuo Vilniaus ir tik 2 km nuo Lietuvos valstybės sienos su Baltarusija. Taip pat įdomi vietovės etimologija. Yra sakoma, kad dabartinėje Medininkų teritorijoje turėjęs būti miškas, ir žodžiu medė buvo vadinamas didelis miškas arba giria, o Medininkų eigulys arba miško sargas. Ir kai kuriuose lietuvių kalbos tarmėse žodis medininkas reiškia eigulys arba miško sargas. Yra ir kita versija, taip pat galima prielaida, kad vietovė pavadinta pagal pirmąją pilį, kuri 14 amžiuje buvusi medinė. Kaip tik kairėje ir matome itin gražią ir įspūdingą Medininkų pilį. Medininkų pilis tai yra Lietuvos didžiosios kunigaikštystės mūrinė gardinė pilis istorinėje Aukštaitijoje, būtent pietrytinėje Lietuvoje, 31 km nuo Vilniaus centro. Netoli Medininkų ir pilis buvo pastatyta 14 amžiuje. Tai yra 27 metrų aukščio pilies bokštas, kuriame taip pat yra įkurtas muziejus, kuris veikia šiuo metu, ir jame yra įrengtos 4 ekspozicijų salės. Toliau einame apžiūrėti Medininkų švenčiausios trejybės ir Šventojo Kazimiero bažnyčias. Medininkuose 1391 metais buvo įkurta parapija ir pastatyta viena pirmųjų Lietuvos bažnyčių. 1655 metais Maskvos karo metu bažnyčią nusiaubė Rusijos armija. Bažnyčia, kaip matome, yra stačiakampio plano, vieno bokšto, bazilikinė, su prieangiu ir bokšteliu. Šventorijoje yra medinė varpinė. Apylinkėse yra vadinamoji Medininkų aukštuma, už 1-2 km į pietvakarius nuo miestelio yra aukščiausias Lietuvos kalvos, tai yra Aukštasis kalnas ir Juozapinės kalnas. Taip pat yra Juozapinės geomorfologinis draustinis. Yra įkurtas Medininkų botaninis draustinis, o pietryčiuose yra pasienio kontrolės punktas su Baltarusijos gyvenviete Kamenny Loch. Apsilankome ir pasienio kontrolės punkte, matome gausų laukiančių automobilių eilę. Žinoma, mūsų tikslas yra aplankyti memorialą. Senosios Medininkų muitinės vietoje yra įrengtas memorialas Medininkų žudynių aukoms atminti. Išsaugotame originaliame muitininkų vagonėlyje yra nedidelė ekspozicija. Būtent 2007 metais prie senosios muitinės buvo pastatytas paminklas 1991 metų Liepos 31 naktį nužudytiems muitininkams atminti. Tai yra juodo granito paminklas, kaip matome, su 7 balto marmuro kryžiais. 18 amžiaus pabaigoje medininkai sunyko, ypač nukentėjo per 1812 metų Napoleono žygius Maskvon ir atgal. 19 amžiuje medininkai miestelis ir Palivarkas Vilniaus apskrityje. Taip pat reikia pasakyti, kad 20 amžiaus tarpukariu kaimą buvo okupavusi Lenkų armija. Važiuojame toliau ir pravažiuojame nedidelį kaimą, tai yra Laibiškės. Šiame kaime 19 amžiuje gyveno daug žydų, veikė sinagoga ir buvo be abejo kapinės. Laibiškėse taip pat yra Turgelių žydų senosios kapinės, kurios 2015 metais buvo oficialiai pripažintos Lietuvos Respublikos kultūros paminklų vietinės reikšmės memorialiniu objektu. Ir kapinėse yra apytiksliai 100 antkapinių paminklų su iškaltais įrašais hebrajų kalba. Važiuojame į Turgelius. Turgeliai yra nedidelis miestelis, jau Šalčininkų rajono savivaldybėje, maždaug 20 km į šiaurės rytus nuo Šalčininkų. Miestelio vietovardis yra siejamas su bendriniu žodžiu turgus, tai yra
prekiavimo renginys, prekiavimo aikštė arba tiesiog prekyvietė. Yra manoma, kad Turgelių bažnyčia būtent stovi ant senojo lietuvių tikybos Apeigų kalno, kur rudenį žmonės rinkdavosi į vėlių pagerbimo šventes, vadintas vėlinių turgeliais. Reikia pasakyti, kad Turgelių dvaras, vadinamas Mažąja Merkine, minimas jau 15 amžiaus pabaigoje. Kaimas yra pakankamai senas, įsikūrė prie 1500 metais pastatytos bažnyčios. Vietoje sudegusios 1722 metais buvo pastatyta nauja bažnyčia. 18 amžiuje prie bažnyčios veikė parapinė mokykla. Įdomus faktas, kad per nacių Vokietijos okupaciją Turgeliuose veikė karo belaisvių stovykla. Nuo 1943 metų iki 1944 metų birželio armijos Krajovos daliniai buvo tvirtai įsitvirtinę miestelyje ir buvo įkūrę Turgelių respubliką. Tradiciškai einame apžiūrėti bažnyčios. Tai yra Turgelių švenčiausiosios mergelės Marijos ėmimo į dangų bažnyčia, kuri yra būtent šiame miestelyje 18 km į šiaurę nuo Šalčininkų. Tai yra istoristinė bažnyčia, turinti neobaroko bruožų. Pamaldos beje čia laikomas tik lenkų kalba. Tai yra neobaroko ir klasicizmo stiliaus bažnyčia. Jie yra būtent Tabariškių, Akmeninės, Rudaminos ir Jašiūnų kelių sankryžoje, šties tikrai įdomioje vietoje, ant kalvos, kaip jau minėjome. Ir bažnyčios šventorius yra aptvertas akmenų ir mūro tvara. Bažnyčia yra stačiakampio plano, 2 bokštų. Miestelėje taip pat yra ambulatorija, veikia 2 gimnazijos, būtent dėstomąja lietuvių kalba ir taip pat dėstomąja lenkų kalba. Veikia kraštotyros muziejus. Taip pat yra miestelio bendruomenės centras arba kitaip vadinama Turgelių laisvalaikio salė. Kapinėse ant kalvos matome koplyčią. Tai yra Šventojo Felikso de Valois koplyčia, pastatyta 1850 metais, architektūros paminklas. Aplankoma Tabariškės. Tabariškės yra kaimas Šalčininkų rajono savivaldybės šiaurės rytuose, 8 km į rytus nuo Turgelių, visiškai prie pat sienos su Baltarusija. Pro kaimą teka Merkys ir šioje vietoje dar tik nedidelis upelis. Tabariškės yra asmenvardinis vietovardis, kilęs nuo totorių Taborų giminės. Istorinėse šaltiniuose kaimas minimas 1507 metais. O nuo 18 amžiaus pabaigos Tabariškių dvaras priklausė Bažinskiams, kurie čia įkūrė vienuolius karmelitus ir taip pat pastatė bažnyčią. Taip pat kaimo kapinėse yra renovuota Tabariškių koplyčia, kuri buvo pastatyta 1794 metais. Tradiciškai einame apžiūrėti bažnyčias, tai yra Tabariškių Šventojo Arkangelo Mykolo bažnyčia, kuri yra šiame kaime, maždaug kilometras į vakarus nuo Baltarusijos sienos. Ir tai yra liaudies architektūros formų bažnyčia, turinti baroko bruožų, ir pamaldos laikomas tik lenkų kalba. Prieš bažnyčią, kaip jau matėme, stovi medinė varpinė su vartais. Šventoriaus tvara yra akmenų mūro, o bažnyčios pagrindinį altorių puošia dailininkės Anos Krėpštul nutapyta švenčiausios mergelės Marijos su kūdikiu Jėzumi paveikslas.
Yra manoma, kad pirmąją bažnyčią šią vietoje dar 16 amžiaus pradžioje pastatė vaitiekų taboras, nuo kurio pavardės ir kilo vietovės pavadinimas. Įvažiuojame į dar vieną kaimą, tai yra Akmeninė. Kaimas taip pat Šalčininkų rajono savivaldybės rytuose, prie kelio Šalčininkai Turgeliai ir maždaug tik 11 km į šiaurės rytus nuo Šalčininkų. Kaimo vardas yra tikrai įdomus ir siejamas būtent su bendrinės kalbos žodžiu akmuo. Kaip visuomet apžiūrime bažnyčią, tai yra Akmeninės Švento Kūdikėlio Jėzaus Teresės bažnyčia, yra būtent šiame kaime, tik 11 km į šiaurės rytus nuo Šalčininkų, prie Šalčininkų Turgelių kelio. Na ir pamaldos taip pat laikomas tik lenkų kalba. Žinoma, tenka apgailestauti, kad čia yra tikrai mažai Lietuvos, kas yra labai negerai. Dabartinė bažnyčia pastatyta 1928 metais, ji yra medinė, stačiakampio plano, vienabokštė, su dviejomis žemomis zakristijomis, o šventoriaus tvara yra iš akmenų mūro. Manoma, kad kaimui pavadinimą davė upelis Akmena, 20-ame amžiuje buvo vadinamas Kamena, o kaimas Kamenka, lenkiškai Kamionka. Akmeninės gyvenvietė žinoma nuo 18 amžiaus, o dabartiniu metu tai yra Akmeninės seniūnijos centras, o pati seniūnija tai yra administracinis teritorinis vienetas Šalčininkų rajono savivaldybės rytuose. Kaip matėme, kaimas išties yra nedidelis. 2021 metų duomenimis čia gyveno 233 gyventojai. Tačiau kaimas yra gražiai sutvarkytas ir puikiai prižiūrimas. Pagaliau įvažiuojame į Šalčininkus, tai yra tolimiausia šios dienos maršruto taškas, o Šalčininkai yra miestas Lietuvos pietryčiuose, Vilniaus apskrityje, būtent Lydos aukštumoje, 45 km į pietus nuo sostinės Vilniaus. Miesto vardas yra vandenvardinis vietovardis, kilęs nuo pro miestą pratekančio Šalčios upelio. Reikia pasakyti, kad vietovardžių daryba su priesaga ininkai ypač būdinga pietų Lietuvos regionui. Šalčininkuose taip pat yra du tvenkiniai, būtent Šalčios upės praplatėjimai. Pirmasis yra arčiau centro ir mažesnis, o antrasis šiaurės rytuose ir šiek tiek didesnis. Pietuose yra pasienio kontrolės punktas Šalčininkai Benekainis, o prie miesto yra įsikūręs gana didelis Šalčininkų kaimas. Pirmą kartą rašytiniuose šaltiniuose Šalčininkai minimi 1311 metais Petro Duisburgiečio kronikoje, kai teutonai su didelė kariuomenė nusiaubė Šalčininkų apylinkės. Vėliau jų puolimai pasikartojo 1378, 82 ir 94 metais. 15 amžiuje Šalčininkai tikriausiai jau buvo miestelis, kuriame gyveno lietuviai ir totoriai. Taip, taigi esame Šalčininkuose, pasiekėme šios dienos maršrutą paskutinį tašką, atvykome nuo Šumsko. Ir šios dienos maršrutas buvo kaip tik nuo Šumsko iki Šalčininkų. Aplankėme Tabariškes, Turgelius, Akmeninę, kitus mažesnius kaimus ir vietovės, kiek tai įmanoma vėlgi pagal Lietuvos-Baltarusijos pasienį. Ir šiuo metu esame Šalčininkuose, atvykome Šalčininkus ir taip pat apžiūrėsime Šalčininkus. Šalčininkai yra tikrai senas miestas, minimas pirmą kartą rašytiniuose šaltiniuose 1311 metais, o dabartiniu metu tai yra Lietuvos
pietryčių regiono miestas, valdybės centras, rajono centras ir yra maždaug 45 km nuo Lietuvos sostinės Vilniaus. Na ir žinoma, kad čia yra laikomas Lenkų kultūros savotiškai sostinė ir daugumą gyventojų sudaro Lenkai, apie 70%. Na ir taip pat šiandien aplankėme labai unikalų regioną, tai yra būtent Dieveniškių regioną, kuris yra iš esmės kultūrinis parkas, daug įdomių vietovių, mažų gatvės tipo kaimų. Taip pat lankėmės Gaujos pažintinėme take, na ir apžiūrėjome kitas įdomias vietovės ir vėl taip pat grįžome į Šalčininkus. Na, taip kad diena turininga, daug pamatyta, daug sužinota ir dar taip pat toliau pabandysime susipažinti išsamiau su Šalčininkais. Kaip jau sakėme, Šalčininkai yra rajono centras, tai yra nedidelis miestas, esantis maždaug 45 km nuo Vilniaus, na ir jame gyvena apie 7000 gyventojų. Na ir kaip jau minėjome, miestas įsikūręs prie Šalčios upės, nuo kurios ir gavo pavadinimą. Pirmą kartą Šalčininkų vardas minimas nuo 13 amžiaus istorinėse kryžiuočių šaltiniuose, kur vietovė yra vadinama Salsininken arba Saliečniken. Nuo 14 amžiaus gyvenvietė priklausė Glebavičiams, vėliau Šalčininkus valdė didikai Chodkevičiai, o 1823 metais Šalčininkus nusipirko grafai Vagneriai, kurie tvarkėsi čia iki Antrojo pasaulinio karo. Svarbiausias Šalčininkų kultūros paveldo objektas, žinoma, yra Vagnerių rūmai. Rašytinėse šaltinėse dvaras minimas nuo 14 amžiaus. Na ir šiuo metu rūmuose yra įsikūrusi ir veikia Stanislavo Moniuškos menų mokykla. Apie 1904 metus dvaro rūmai buvo rekonstruoti, įvestas centrinis šildymas, elektros apšvietimams, na ir Vagneriams sodyba priklausė iki 1939 metų. Antrojo pasaulinio karo metu rūmai buvo apvogti, biblioteka, meno kūriniai išgrobstyti. Važiuojame apžiūrėti bažnyčios, būtent čia yra Šalčininkų Šventojo Apaštalo Petro bažnyčia, tai yra katalikų bažnyčia Šalčininkuose ir jie yra šalia miesto senųjų kapinių, būtent ties šiauriniu miesto pakraščiu. Na, tai yra tinkuoto mūro su mediniais priestatais bažnyčia. Džiugu tai, kad pamaldos laikomas ne tik lenkų, bet ir lietuvių kalba. Šalčininkuose 1410 metais buvo pastatyta pirmoji bažnyčia, 1812 metais bažnyčios archyvų sudegė, buvo atstatyta nauja. 1827 metais visi parapijos valstiečiai kalbėjo lietuviškai, bet meldėsi lenkiškai. XIX amžiuje ir vėliau lietuviškų pamaldų nebuvo. Na, taip pat apžiūrime ir Šalčininkų Šventojo Tichono maldos namus, kurie yra mieste, būtent privačių namų kvartalo pakraštyje, 200 metrų į pietus nuo Šalčininkų tvenkinio užtvankų. Cerkvė priklauso Šalčininkų Šventojo Tichono parapijai. Parapija buvo įkurta 1996 metais. Na ir steigimo metais buvo tik 40 tikinčiųjų. Kaip matome, netoliese pastatyta nauja cerkvė, bet apie ją informacijos nepavyko rasti. Reikia pasakyti, kad Šalčininkų rajone yra itin gilios krikščioniškos tradicijos, na ir rajone taip pat veikia net 13 katalikų bažnyčių. Pagrindinėje miesto aikštėje yra poeto Adomo Mickevičiaus
paminklas. Paminklas pastatytas 1998 metais, minint 200-asias poeto gimimo metines. Na ir 1998 metais paminklas buvo iškilmingai atidengtas savivaldybės aikštėje. Tai yra 1,5 metro aukščio bronzinė skulptūra, kuri yra ant balto pjedestalo, simbolizuojančio vaivorykštę. Na ir joje įrašyta paskutinė Adomo Mickevičiaus baladės romantika eilutė lietuvių ir lenkų kalbomis. Žvelk širdimi į širdį. Apskritai reikia pasakyti, kad šalčininkų istorija išties yra sudėtinga. Pavyzdžiui, 1939–40 metais šalčininkai priklausė Baltarusijos SSR, 1940 metais sovietams okupavus Lietuvą net 8 mėnesius buvo priskirti Lietuvos SSR. Apžiūrime Šalčininkų Lietuvos tūkstantmečio gimnaziją. Gimnazijos projektas buvo parengtas 1991 metais, o 1997 metais buvo atidaryta nauja Šalčininkų vidurinė mokykla. 2005 metais mokyklai buvo suteiktas gimnazijos statusas. Šiek tiek apie Šalčininkų rajoną. Būtent rytinė rajono dalis yra Ašmenos aukštumoje, o pietvakaris užima Eišiškių plynaukštė, o vakarus pietryčių lyguma. Pro rajoną teka Merkys ir jo intakas Šalčia, taip pat Nemuno intakas Gauja. Yra 5 Šalčininkų rajono ežerai, taip pat 5 tvenkiniai. Žinoma, yra Merkio ichtiologinio draustinio dalis, taip pat Dieveniškių istorinis regioninis parkas. Miškingumas siekia beveik 44%, didžiausias miškas yra Rudninkų giria. Vyrauja pušynai, yra eglynų, beržynų, taip pat mišriųjų miškų. Šalčininkai tikrai įdomus miestas, įdomus visomis prasmėmis. Tikrai verta apsilankyti. Ir nors kartais čia reikia paieškoti Lietuvos, vis tik tai yra tikroji Lietuva. Lietuvių tautos ištakos siejamos su lietuvių gentimi ir Lietuvos žeme. 1009 metais Kvedlinburgo analų vadinta Lietuva, 11–12 amžiuje rusų metraščiuose Litva, buvusia į rytus nuo Šventosios, Nemuno vidurupio, Merkio ir Gaujos aukštupių. Beje, miesto pakraštyje prie kelio į Vilnių yra 18 amžiaus akmeninė koplyčia. Jie yra 6 metrų aukščio. O koplytstulpio autorius garsus architektas Laurynas Stuoka Gudzevičius. Kelionės kaip deimantas, jose būna daug briaunų ir spalvų, gali būti ir priemaišų, bet jos visada praturtina, įkvepia ir pailsina galvą.